sveiki, mano vardas Egidijus. Aš norėjau papasakoti apie tokį vieną savo darbą. Jis nebuvo vien tik tai mano darbas, ten kartu su kolega darėme. Kaip čia tas... Tai buvo parodos stendas. Viena įmonė užsakė pagaminti stendą parodai, kurioje jie galėtų pristatyti savo prekių grupės, tokį kaip prekinį ženklą, tai yra konkrečiai, tai yra tiesiog automobilių detalės. Va, ir ten buvo jų tokie išsakyti pagrindiniai, tokie, sakykime, reikalavimai ir apskritai dėl ko jie, pavyzdžiui, kreipėsi kaip ir į mane. Tai sako, nu tenais, nes šiaip iš principo yra tokios tiesiog įmonės, kurios specializuojasi būtent tom, pavyzdžiui. Yra tokios, tiesiog, pavyzdžiui, įmonės, kurios jos specializuojasi, jinai tokiais dalykais, nes, sakykime, tik tai daro parodų stendus, sakykime, įmonėms. Tai, bet, sako, kažkaip mes lygtai kaip ir nusivylę esam, sako, ten jis kainuoja ne taip mažai, sako, ir mes tokie, nu, tokie, sako, tiesiog būna visoj toj masėj, sako, tokie nieko neišskirtiniai, jis tokie, sako, dabar šį kartą kažkaip nusprendėme tą taip labiau, taip kažkaip tai akcentuotis, nu, tai norėtume būti labiau pastebimi tenais, visą kitą, ir sako, dar kitas dalykas, ilgi sako, tenais kažką, tai jeigu tenais ir gamina ir panašiai, tai ten paprastai tokie vienkartiniai dalykai, nieko nelieka parsivežti tenais, nu, vėl sako, jį tenais sumokama ne taip mažai ir visą kitą, panašiai, tai va toks buvo kaip ir noras, kad iš tos parodos dar kažkas tai liktų ir atgal iš tos stendo parsivežti ir panašiai. Tai žodžiu, tokia kilo mintis, kad tiesiog reikia padaryti kuo lengvesnės konstrukcijas, kurios būtų nesunkiai pernešamos, statyta ir panašiai, tai čia vat matosi mano tokiuose dirbtuvėse, nuose aliuminio profilį, aš aliuminio profilį dariau tokius rėmus, juos ten tiesiog tokiais statybiniais kampais su ten kartinėdėjau ar susipau savys redėjus, nežinau, gal svarbu. O tokie rėmai gavosi. Tada prie tų rėmų klijavau kanalinį polikarbonatą, kad būtų tiesiog lygi plokštuma, kuris ten labai nepridėjo labai daug svorio, bet tiesiog buvo lygi graži plokštuma. Čia dabar jau tas baltas daiktas, tai yra tiesiog dailininkų drobė gruntuota. Ant jos būna tiesiog ant porėmių, jinai užtempiama būna, ant jos tapoma, keičiama darom visokie darbai, tai tada buvo apklijuoti tie skydai. O tokie kažkokie tai gavosi jie. Ir čia dabar jau užsakovo patalpose, tiesiog mes aš tokių švarių patalpų neturėjau, tai ten sutarėme su jais tiesiog ir pas juos sustatėm, ten kaip tik aukštis tiko, ten dar 5 cm liko laisvi, tai sustatėm tiesiog tokias sienas. Ai, va, dar tokia yra keista tokia konfiguracija to stendo, tai ten vėlgi jie tiesiog gavo tokią vietą, kur per vidurį tos, ten buvo turbūt 7 m x 3,5 m, ta vieta, ten jis labai pasirinkti neišeina, ypatingai, jeigu ten dalyvauji ten kokį pirmą ar antrą kartą, tai ten, vienu žodžiu, gauni tą, tuo turi džiaugtis, tai ten per vidurį ėjo tokia kolona, kurią, nu, dar irgi reikėjo apžaisti, tai ten tokia suformavom kaip 2 patalpas, dar ten sandėliuką už jų. Va, čia išstatytos tos sienos ir čia vat mano kolega pradėjo jas dailinti, reiškia, kad jos įgautų savo, reiškia, kad kažkokį tai grožį, kad jos atkreiptų dėmesį. Tai tenais ant jų buvo tiesiog išpaišyta rankomis, tiesiog išpaišyta pagal tai iš anksto pasiruoštus eskizus tos apvaizduotos detalės. Pati mintis, žodžiu, ta visa prekių grupė, tai apima tokias automobilių, tokias gal ne remonto, bet tokios einamosios, tokios techninės priežiūros detalės, ten, sakykime, ten nėra kažkokių variklio dalykų, ten tokie amortizatoriai visokie, visokios, nu, važiuoklės dalės, ten eskalasiniai skyščiai tenais ir panašus dalykai. Tai jie turėjo, ir mes tiesiog pagalvojom, kad nu, tiesiog pasiūlyti tą stendą padaryti tokį, kad reiškia kaip visų tų detalių, tokį tarsi, tokį stilizuotą tokį miestą, kad visko tarsi labai daug. Ir tenais tada ant tų sienų, va čia pagalvo tokius va eskizus, buvo tiesiog rankomis išpiešta. Čia va apačioj toksai tarsi kelio fragmentas padarytas, tai ten užsakovas norėjo, kad jų būtų tas toksai kaip ir
šūkis pozicionuotas, jie tokį ten turėjo, ten generating trust part by part, toks. Va, ir čia, va, turbūt, čia vėlgi toks truputį buvo toks sukrėtimas ir man ir užsakovams, tai mano kolega susilaužė ranką, ten jau buvo net labiau lygia, tai jisai čia viską išpaišė su sulaužyta ranka. Nežinau, kodėl čia nevažiuoju. Ai, ne tas spaudė. Čia kaip vakarais nuvažiuodavom tenais, kad nieks labai netrukdytų. Čia šitas, čia tokia lentynėlė buvo dar. Ten gal net matysis, tai čia vadinai tai grinai Makerspace padaryti, ir čia virinau, kiek atsimenu. Nu va, ir tada čia tada taip atrodė 2016 metais parodoje. Tai kampe tenais matosi, va, ten toksai šviečiantis toks ten pagrindas. Tačiau buvo užsakovas mums įdavęs tokį, va, jie tenais tokį turėjo, kaip jie vadino mazgą, ten toks buvo kaip pakabos toks elementas, ten kažkoks amortizatorius, ten stabdžių diskas, ten suportai, ten uždėti kažkokie tai panašiai. Ir ten iš apačios pašviesta, nu, tai čia va, buvo vienintelis dalykas, kas buvo daryta nebūsų. Čia 2016 metų tas stendas taip atrodė, ta paroda vyko Frankfurte prie Maino. Jis kas du metus vyksta, būna, kas du metus būna tokia, reiškia, automobilių detalių ir serviso paroda, o į tarpus būna automobilių tiesiog parodos. O tai šiais metais irgi bus automobilių dalių paroda. Va, ir tada kažkaip tenais, žinau, ten labai patiko užsakovams tas stendas, jie tom labai tenais džiaugiasi ir šiaip ten, nu, sakė, tikrai labai buvo geros reakcijos, ten žmonių sakytais toks tikrai buvo, bet, nu, tai aš ir pats ten tų parodai buvau, ten truputį vaikščiau, tai tikrai toks, nu, tokio gal turėjo kažkokio, tai truputį tokį išskirtinumą, nes dažnai tai jie tokie labai tokie visi gan vienoje, ten tokios gipso kartono, tokios konstrukcijos, ten pridažyta, prišpakliuota, prožektorių visokių, nu, ir kito. Jisai ten, jisai kažkokie ten spausdinti plakatai tokie, vis tiek, kur toksai rankų darbas, jisai toks, nu, vis tiek, kaip pasakyti, toks atsikreipė tas dėmesys. Va, ten dar apšvietimas labai gerai, ten efektyviai buvo gavęsis, tiesa, mes jį pamiršom paimti ten, kažkaip užsiliko grįžtant. Va, ir paskui, žodžiu, kitais metais, kitai parodai 2018 metams, patys klientai, jie vėl tamais dalyvavo toj parodoj ir jie vėl gavo tą pačią vietą. Ar gavo, gal net ir specialiai tada paprašė. Ir tada jie tokį vėl išreiškė norą, sako, gal jūs galėtumėt vėl tam nuvežti tą stendą tą patį ir reiškia, mes ten dalyvausim visą kitą, bet jie tik tai, sako, nu kažkaip vis tiek norėtume kažką tai truputėlį atsinaujinti, kad kažkokio va tokio tenais, nu kažkokio, kad būtų, sako, viskas ten labai gerai, nu bet kad būtų dar geriau, vienu žodžiu. Kažkaip lyg tai ten kažkokius buvo pradėję ten kalbėti, kad gal, sako, mes čia, nu, gal ten kažkokius tai programuotojus ten samdysim, ten kažkokius padarysim gal tenais su kažkokiais ekranais, ten su kažkuom tai tenais kažką tai tokio tenais, kad gal ten net kažkokį tai kompiuterinį žaidimų, kad ten kažkokį, kad tenais tipo kontaktus kažkokius tenais rinkti galėtų tenais, kad ten, nu, vienu žodžiu, bet aš kažkaip apie tos dalykus kaip ten nieko nesupratau, tai galvoju, aš jau ten nieko ten nepasiūlysiu gero, tai kažkaip tai tokia mintis kilo, sakau, žinot, sakau, dabar ten, nu, kaip tokiam, šitam tokiam skaitmeniniam amžiui, ten sakau, labai sunku gal kažką nustebinti su televizoriais ten kažkokiais ar ten monitoriais dideliais, nu, visi juos yra matę tenais, namuose didelius turi ir ten, sakau, nu, tiesiog vargu ar tai atkreips dėmesį, sakau, man atrodo, va, jeigu pastatytume tokį perpjautą čiutelės žigulį ten per pusę, tai vis tiek prie jo eitų labiau tenai žiūrėti, negu ten prie kažkokio ten televizoriaus, kad ir ką tu ten prie jį pirodytum, sakau, tai kažkaip ir, sakau, gal kokį nors, va, paimam iš tų geležių, kažką tai padarom, ką nors tokio judančio, krūtančio tenais, tai, sakau, man atrodo, bus geriau kažkaip, nu, jie taip lyg, tai taip, ten tų, žinai, daug ten tų, kaip jau ateidom, ten tų užsakovų daug ten. Ir jie ten kažkaip, nu, lyg tai kažkaip patikėjo tą mintim, sako, gal čia ir mintis ir viskas, ir tada kažkaip ten galvom, gal ten, nes, nu, kolega mano skulptorius ten, tai galvom, gal ten kažkokią skulptūrą padaryti, ten kokią judančią tenais iš tų dalių, ten gal kokį ten kyborgą ar kažkaip, tai bet tada vėl pats gal ten būtų idėjiškai, sakom, būtų, nu, kažkaip sunku, kad vėl prie to pritempti, nu, prie ko tenais jisai dabar turėtų būti. Ir tada kažkaip man tokia šovė mintis, kad, sakau, reikia tam kampe padaryti tokį tarsi fragmentą tokį judančio, tai kas yra nupiešta ant tų sienų. Ir tada, žodžiu, pradėjom konstruoti ten, sutarėm dėl to, palaimino užsakovai tenais, leido mums ten žaisti,
ir kurti. Čia dar tos, ir žodžiu, mes pradėjom daryti tokį, nu, tokias, aš mačiau ten kaip ten internete, tai marble machines vadinasi šitie dalykai, tokį, reiškia, tokį iš detalių, tiesiog tikrų tų detalių tenais, kai kurios ten kažkokios apipjausytos, ten kažkas dadėtojas, taip nebūtinai logiškai sudėtos, bet tiesiog toksai padarytas tarsi, tarsi buvo toks kažkoks miesto fragmentas, vat iš, iš to, kas yra ant sienos ir, žodžiu, va čia kažkai, čia staliuko, o ne, čia su tuo, susiję, nu, pat jisai finale atrodė vat šitai, ten yra daug visokių tokių dalykų, ir tarp jų, prieš tai tam nuotraukai matėsi tokie suvirinom tiesiog su kontaktiniu suvirinimo aparatu, kuris kaip atskiras projektas buvo čia Makerspace darytas, reiškia, tam iš nerudienčio plieno stirpelio suvirinom tokius begelius, kuriais tiesiog visą laiką nuolatos važiavo rutuliukai, aš paskui parodysiu dar video. Ten dar, ten, pavyzdžiui, amortizatorius toks išpjaustytas, yra ten viduje konkuliuojantį alyvą, yra ten visokio, čia vat parodoji toks, nu, žmonių toks, nu, susidomėjimas. Tai nuotraukos baigėsi. Parodysiu dar kelis video. Ai, čia vat. Jau kompaktorius padarytas iš dviejų transformatorių. Mikrobangų krosnelės. Tik ten valdymą pažįstamas vienas padarė, kad galima būtų kontroliuoti ten milisekundėmis laiką, nes ten labai greit iškepdavo, jeigu... Dabar kas čia tokie... Tai tu trumpa gal, bet tu prasme, kad iš kelių pusių. Supa mikrobanginės varikliukas, labai paprastas dalykas. Irgi iš Makerspace'o skolinta. Čia tai tokia, nu, business to business paroda yra, ir ten, nu, suaugę dėdės paprastai, ir viską, ir kaip, nu, būdavo keista matyti, kaip jie ten aistai, su tom planšetėm, ten tie kiniečiai filmuoja, ten, viską, čia tas, gal, kaip pasakyt,
Tai šiaip įspūdingų labai tenais yra tų kai kurių, tai tokių tų instaliacijų labai, bet čia tai buvo toks, man, sakykime, ir kainos prasme ir visa kita, tai gal visai geras rezultatas. Nu, tai va, tai tiek norėjau parodyti, daugiau čia nelabai turiu jokios nuidinės medžiagos. Nu tai dizainą, tai, nu, tai mes ten su kolega ir darėm, jisai čia daugiau gal aš tokiais tais techniniais dalykais, o jisai kaip skulptorius, tai tenais, nu, va, piešt moka, tai tokia kažkokia, tai mes tenais taip va ir čia ir darėm, tai bendrom jėgom, tai pasitardami tenais vėl ten, pavyzdžiui, kad ir tą pačią, va, nu, jau tą visą tenais rytinėjantį ten dalyką, tai ten, pavyzdžiui, kompoziciškai daug gražiau, ten galima sustatyti viską, bet ten vėl, žiūri, ten gal masteliai netinka kažkokie, ten didelis gaunasi dar kažkas, tai. Taip tiesiog kažkaip mes ten skubėdami, ten to laiko buvo keli mėnesiai kokie, tai po truputį ir padarėm. Nu, jo, bet ten, kur užkeletas į viršų, tai tenais į keturis takelius duoda, ir, na, nu, tai per penkis takelius sridinėjasi ten tie kamuoliukai, ten visai linksmai. Jo, į penkis takelius ir paskui jie ten... Tiesiog ten keturiose vietose ne šitas. Jo, ten vieną kartą daugiau vienų takelių pasikelia, kitų mažiau ten, bet, nu, tai čia buvo su tuo ten daug, ten, ai, ten dalių, tai jo, ten jie viską davė, ten sakė, jeigu reikia, tai eikit į sandėlį, imkit, ką reikia, bet man tai ten taip nekylo ranka, ten draskyti, ten tokių visą laiką yra tų, nu, ten, nu, čia Eolto, tai jie dideli yra, daug ten vietų, tų detalių. Jo, tai ne, tai jie, ta prasme, daug prekiauja tenais ir eksportuoja, tai tenais tie sandaliai tenais, nu, ta prasme, nu, čia, nu, dideli jie, tai tenais tų ir nekondicinių tokių detalių dėl kažko, tai ten, kur, pavyzdžiui, tenais gal net kitą kartą ten sako, kad, nu, čia gal negalim identifikuoti ten kažkokio numerio nėra, ar ten kažko, tai tenais išmesta ir tiek, nu, nes, sako, nu, negali paduoti žmogui tenais, jeigu nesi įsitikinęs, ar ten kažkaip, tai ten kalnai ten tų detalių ir taip tokių, tai mes tenais tiesiog, nu, ten išsitraukiu, ar žiūrim, nu, sakom, gal gražus dalykas, nu, atsidedam tenais, tai ten buvom daug prisivežę, paskui ten gal kažką, gal ten atvežėm, tai dar ir dabar ten mėtosi visokių ten tų diskų, ten, nežinau. Aš galvojau, mašino detalės nepagal grošinį, tai šiuo atveju reikėjo, kad išvaizdžiau, ne, tai.